Man žiūrėjau, žinau, kad nėra teisybės pasaulyje. Nėra teisybės pasaulyje ir ypač nėra teisybės televizijos versle. Naujieną man pasakėt, tai aišku, kad niekur nėra teisybės. O ypač jos nėra televizijos versle. Jūs pasižiūrėkit, vyksta reiškiasi vestuvės tarp princo Viljamo ir jo katės. Kaip jūs vardas? Katerina Middleton Jones. Ne. Koks skirtumas dabar jau. Ir žiūrėkit, yra žymiai prabangesnių vestuvių. Ir vis tiek jų vestuvės žiūri 2 milijardai žmonių visą pasaulį. No, tai dar ir mūsų čia trys televizijos irgi mal prisijungia čia prie viso to televizijų parado, kad parodysim. Jo, jo, jo. Kodėl jūs darėt taip kaip šuo šitam prieš cirke? Aš norėjau mal kabutės. Tęsiam temą. Tai vat aš ir noriu reiškiasi pasakyti, ką reiškiasi mes turim. Reiškiasi, bulvarinė ceremonija transliuoja per visą pasaulį. O rimtus pasaulio įvykius mato tik tais 15 žmonių. Kokius rimtus įvykius? Kaip Obama nužudė Osamą. Kaip žuvo Osama. Reiškia, ką turim, buvo tiesioginė transliacija į Baltuosius rūmus. Susirinko krūvelė žiūrovų. Reiškia, pats prezidentas Barakas, Hillary Clinton ir krūvelė patarėjų. Žiūro tiesioginė transliacija, kai kulipka paleista iš šito automato, skrenda ir pataiko. Osamai tiesiai vieną smilkaną, išlėkė pro kitą smilkaną ir gerbiamas Bin Ladenas žūsta vietoje, pat tu dar keletas kulipkų jį suvarpo. Ir jie tai žiūri ir jie mėgaujasi, o mes tuo metu turim valgyti, mums pateiktas kažkokias vestuvės, mes gal irgi norim pamatyti, kaip žūsta žmogus. Čia gerbiamas Urskiai yra šokiruojantis vaizdai. Kodėl šokiruojantis vaizdai? Tai uždėdėjant 7 ir rodai. Jie, reiškia, šokiruojami, Obama su Hillary, o mūsų nieks nešokiruoja. Aš irgi noriu būti šokiruotas, tarp kitko. Ir aš noriu, kad tai būtų transliuojama nacionalinio transliuotojaus. Su Agimanto Čekolio komentarais. Kad Amerikos priešas yra Lietuvos priešas. Ir su tarp kitko. Su tarp kitko šitos Juknevičinės komentarais taip pat. Nu, žinot, gerbimas Jūrskė, aš vis tiek nesuprantu. Nu, kaip galima gerėti žmogaus mirtimis? Aš esu užaugęs ant Steveno Sigalo filmų, kaip ir pats Obama. Mane smirtis jau nebejaudina, tiek kartų matyta. Mane domina pati technika, procesas nužudimo. Sigalas jau nieko naujo neparodo. Tai o čia buvo galbūt kažkas naujo. Ypatingo. Tai gal brangios transliavimo teisės, Lietuvos televizija gal pritrūko pinigų? Pritrūko pinigų. Na. Netrūksta olimpiadams, eurovizijoms netrūksta, vestuvėms netrūksta, o įdomiausios transliacijos pusvalandžiui pritrūko pinigų. Einam internete, parodysiu. Ar rimtai? Nu, einam. Jis praėjo tą Call of Duty Black Operations, kur reikia nudėti tą vietnamietį? Dar ne?